būdavo kūriamas rankomis, kiekvienas yra vienetinis. Penkių kilovatų, bet 88 km per valandą greitį gali išvysti. Labai didžiuojamės, kad turime tris motociklus, kurie buvo eksploatuoti tarpukario Lietuvos keliuose. Noriu pasakyti, iki to laiko, kol Jaguaras nesivadino Jaguaru, jis buvo pagaminęs būtent konkrečiai šį modelį. Aš tai čia turime tokią tikrai įspūdingą ekspoziciją. Opelių kampelis. Taip, bet jis yra įspūdingas tikrai net ir besidominčiam pasauliniu lygiu tiek automobilių, tiek Opelių istorija konkrečiai. Tai yra tikrai unikalu. Tikrai, manau, nesumeluosiu pasakydamas, kad niekur pasaulyje daugiau nepamatysime 4 skirtingų Opel Admiral tokių automobilių. Pas mus pasikartojantį vis muziejų idėją, kad pasakojam, kad automobiliai pagaminti iki antro pasaulinio karo būdavo siūlomi iš gamyklos susipirkti kaip opcija, kad galėdavo įsigyti tik tai šasi, važiuoklę. Tai būtent, ką mes čia ir pamatome šituose 4 eksponatuose, kad yra visų 4 identiškas visiškai priekis iki ugnesienės. Tai būtent važiuoklė, variklis, visas priekis yra tokie patys elementai panaudoti. O visa būtent šita galinė automobilio dalis yra vadinama užsakomoji. Tai būtent atėjęs užsakovas į skirtingas atelyje kėbulų gamintojų pasakydavo, kad aš noriu, tarkim, kaip šiuo atveju, 2 durų kabrioletų. Galėdavo išsakyti visus norus iki menkiausių detalių. Personalizuojama būdavo viskas nuo lango formos iki rankinėlės ar kokia oda, kokia medžiaga salone turi būti, ar netgi koks raštas ornamentas panaudotas. Tai būtent tokie automobiliai yra labai įdomus, nes jie yra unikalūs, kiekvienas būdavo kūriamas rankomis, kiekvienas yra vienetinis. Dėl to, kai žmonės klausė, koks yra rečiausias pas jūsų automobilis, sakom, pas mus yra daug tokių yra, kurie padaryti tik po vieną vienetą. Dėl to, kad užsakomosis kėbulas reiškia, kad visa jo kūrimo istorija prasideda. Dailininkas padaro skečą dizaino pasitvirtinus, pradedama rankomis konstruoti unikalų vienetinį kėbulą. Ar yra žinoma apskritai tokių automobilių užsakymų kažkokia tai pradinė kaina? Turbūt sau leisti prabangą galėjo tokius automobilius vairuoti tik tie, kurie turbūt apie pinigus negalvoja, nes jeigu tu gauni bazę važiuoklę, o visa kita yra lipdoma pagal tavo norus, tai ta turbūt kaina ir automobilio vertė gali išaukti ir 2, ir 3, ir galbūt 4 kartus. Teisingai pasakyta, tai yra būtent, kad labai nuo kėbulų gamintojo, tarkim, koks tai Saučik gamintojas, tikrai paprašydavo kelis kartus brangiau negu paprastesnis kėbulų gamintojas, bet šiuo atveju mes eksponuojame 4 Opel Admiral automobilius pagamintus iki antro pasaulinio karo. Tai būtent gamyklinis sedano tipo automobilis, 2 durų Hietmüller kabrioletas, limuzinas Hietmüller kompanijos ir 4-durius kabrioletas Glazer kompanijos. Vokietijoje pagaminti kėbulai visi ir būtent prie šių eksponatų yra aprašymų lentelės, kuriuose yra paminėta, kiek toks automobilis tuo metu kainuodavo. Tai žmogus, apžiūrėjęs automobilį, gali perskaityti jų istorijas ir tuo pačiu pasilyginti technines detales, kiek tuo metu kainuodavo brangiau limuzinas negu sedanas, pavyzdžiui. Ar šitie visi 4 automobiliai yra skirtingų savininkų? Įdomiausia dalis yra, kad tai yra to paties žmogaus kolekcija. Ir pati kolekcija buvo labai gražiai pradėta rinkti dar sovietmečiu. Tai galima sakyti, tai yra trofėjiniai automobiliai, kurie atkeliavo į Sovietų sąjungą iš skirtingų vakarų šalių. Ir būtent savininko tėvas pradėjo rinkti Opelių kolekciją. Ir gražiai sūnus pabaigė tvarkymą ir kolekcijos užbaigimą padarė. Tai būtent šiuo metu yra 5 skirtingi Opel Admiral automobiliai, kurie yra skirtingų kėbulo tipų. Tai yra, tikrai nesumeluosiu, tai yra vienintelė pasaulyje tokia Opel Admiral kolekcija, kur
atvažiavę Opel fanai tikrai nustemba, kad Lietuvoje mes turim tokių automobilių. Povilai, matau gražų, keistą, retą, išskirtinį motociklą su lietuviškais Šiaulių numeriais. 1940 metai. Turbūt jis turi savo įdomią istoriją atsiradimo. Tikrai taip, gerai užakcentuota, tai yra Lietuvos registracijos motociklas. Tai būtent labai retai galima mūsų kraštuose sutikti lietuvišką, latvišką, estišką transporto priemonę dėl to, kad dėja, bet jos visos buvo nacionalizuotos Raudonosios armijos. Ir būtent čia muziejuje labai didžiuojamės, kad turime tris motociklus, kurie buvo eksploatuoti tarpukario Lietuvos keliuose. Ir tai yra vienas iš jų. Šis buvo registruotas Šiaulių apskrityje, kaip galite matyti, čia yra 154 transporto priemonė tuo metu, 40 metais registruota. Taipogi prie kiekvienos transporto priemonės eksponuojami ir tikrus jos autentiškus valstybinius numerius. Ir būtent šis motociklas buvo rastas žmonėms nusipirkus medinį namą ir jį pradėjusi rekonstruoti. Išlupus medinės grindis, jie ant molinės aslos randa gulinti supūvusi visą motociklą. Tai būtent po intensyvių restauracijos darbų jis yra visas atkurtas, šiuo metu ir užsivedantis, važiuojantis. Tai būtent džiaugiamės, kad turim dalelę Lietuvos tarpukario laikų automobilizmo, motociklizmo istorijos. Aš teisingai suprantu, kad tais laikais registracija transporto priemonės tai ir tapdavo numeris. Tai turėdavo techninį pasą, o valstybinis numeris būdavo kas metus keičiamas, jeigu čia pasižiūrėjus labiau įdėmė į istorinių valstybinį numerį, tai būtent jis turi mažą skylutę, prie kurios būdavo kniedijama mokesčių sumokėjimo tokia švininė plomba ir kas metus vis reikėdavo atsinaujintą registraciją. Įdomu. O pats motociklas, kai visas buvo tikrai prastos būklės, kiek daug čia naujų detalių, kiek daug restauracijos darbų įvyko, kol... Labai paprastai galiu parodyti, kaip atrodė tikras kuro bakas. Tai galima taip pajokauti, kad turėjo tam tikras ventiliacinės skylutės. Tai su tokiu ventiliacinių skylių buvo tikrai daug visose dalyse. Tai tiek priekinis purvasaugis, galinis purvasaugis yra naujai gamintas, kūro bakas, žinoma, kaip įrodau. Taipogi netgi teko dalį variklio bloko naujai įlieti, frezuoti, kitaip apdirbinėti, kad būtų važiuojantis eksponatas. Ir visas tas detales jūs gaminate, ar tenka ieškoti analogiškų detalių, supirkti komponentus, kurie jau tinka būtent šito motociklo konfiguracijai? Dalį tų mazgų, kurios pavyksta įsigyti, kurie yra sunkiai arba per brangiai pagaminami, tuos įsigijame. Tai kaip pavyzdį galėčiau sakyti, tarkim, kosto variklio cilindro. Vienas elementas būtų ganėtinis sunkiai pagaminamas, jeigu pats stumoklis, švaistiklis ar kažkokia kita elemento dalis, tai tokios jau darytumėm dalis. Tai vat kiekvienas mazgas yra atskirai reikia žiūrėti, ką galima padaryti, kas yra per sudėtinga ir tam tikru atveju, jeigu neturi kažkokios originalios dalies, pagal ką reiktų daryti, tai irgi būtų neįmanoma atkurti motociklo ar automobilio. 5 kW, bet 88 km per valandą greitį gali išvystyti. Tai šiais laikais juokingi atrodo šitie parametrai. Tuo metu tai buvo tikra pažyba keliuose. Motociklas tikrai įspūdingas, o jo atsiradimo istorija dar įspūdingesnė. Visi eksponatai yra paruošti, sutvarkyti, išblizginti, bet šiame kampe mes matome seną, apleistą, surūdijusių automobilį ir imitaciją garažo tų laikų. Kokia viso to yra idėja? Tai
Būtent norėjusi parodyti, kad ne visos transporto priemonės čia atkeliausios savo gyvenimą muziejus startuoja kaip gražus blizgantis daiktai, o būtent nuo tokių šiek tiek daugiau laiko patinos turinčių eksponatų prasideda jų gyvenimas ir būtent muziejaus restauracinėse dirbtuvėse jie atgimsta antram gyvenimui. O būtent šis automobilis yra labai gražios tokios būklės, gražiai susenęs galima sakyti, ne kiekvienas yra taip gražiai pasenęs, nes atsiranda skylės negražiose vietose, labai išpūna išoriškai, tarkim, arba netgi iškrenta, tarkim, durelės, dėl to, kad medinė struktūra nebelaiko jų. Kadangi šis automobilis buvo labai gerose sąlygose keliasdešimt metų prastovės, tai yra sausai ir šiltai ganėtinai stovėjęs, tai mes jį eksponuojam tokį, koks jis yra rastas. Ir pats automobilis yra įdomus tom, kad tai yra pats pirmas pagamintas modelis kompanijos, kuri vadinasi Swallow. Modelis pavadintas Super Swallow SS1. Ir būtent dėl panašumo su SS divizija automobilių gamintojas sugalvoja pavadinimą pakeisti į Jaguar. Tai būtent kompanijos, kurią žinome kaip Jaguar, pats pirmasis pagamintas modelis. Noriu pasakyti, iki to laiko, kol Jaguaras nesivadino Jaguaro, jis buvo pagaminęs būtent konkrečiai šį modelį? Jis buvo pagaminęs kelis modelius, prieš tai pati Swallow kompanija užsiėmė kėbulų gamybą ir tai yra pirmas jų pagamintas automobilis jau nebe ant kažkieno kito važiuoklės, o jau patys sugebėjo pasidaryti visą. Norit pasakyti, kad vat būtent tokius automobilius kartais tenka gauti, gal net ir dar blogesnės būklės ir juos restauruoti pilnai. Šitam automobiliui, jeigu jį reikėtų prikelti iš numirusių, tai reikėtų jį perdažyti, pakeisti interjero detales, panaikinti rūdis. Ar jūs užsiemate tokiais dalykais? Labai viskas taip paprasta, atrodo, kai Julius pasakoja, čia šiek tiek padažom, čia šiek tiek pasiūnam saloną. Ir tada kita medalio pusė prasideda. Jau čia išoriškai matosi, kad šiek tiek yra skilučių. Tai visus šitos kariesus pamatytumėm dar detaliau automobilį išardę ir nuvalę kėbulo dalis iki pliko metalo. Tada atsiranda kėbulo metalinių dalių atstatymas, kėbulo medžio atstatymas ir kiekvienas tai vat procesas vyksta nuo smulkiausio vaštelio, tai būtent procesas prasideda nuo rėmo ir tada ant rėmo palengva vėl konstruoja automobilį, atnaujinant, atšviežinant, atrestauruojant kiekvieną menkiausią detalytę. Ir tai gali užtrukti labai ilgą laiką. Gali užtrukti, taip minimaliai sakyčiau, turbūt nuo 1,5–2 metų, iki netgi 14, jeigu užtrunki ieškodamas kažkokių tai detalių, ir dėl to restauracijos procesas padaro laikiną pauzę. Turime, matau, vieną atskirtą eksponatą nuo visų. Man patinka, nes aš matau kelis paukščių simbolius, tai man yra aktualu. Bet gal galėtum ką nors papasakoti įdomaus apie šį automobilį, nes negirdėta, nematyta. Tai yra ispanų gamintoja, ispanų Suiza automobilis. Ir būtent ispanų Suiza buvo įkurta Ispanijoje, verslininko ispano ir inžinieriaus šveicaro. Dėl to pat ir įmonės simbolika yra Ispanijos šveicarijos vėliavos figūruojoje. Ir būtent automobilių gamintojas orientavosi technologiškai pažangių automobilių kūrime. Tai būtent jiems sėkmingai tas sekėsi, sėkmingai dalyvavo lenktynėse, bet prasidėjus pirmajam pasauliniam karui, jiems tenka gaminti aviacinius variklius karo pramoniai, naikintuvams, bombonešiams ir būtent kadangi jų varikliai buvo ypatingai vertinami, juos labai mėgo geriausia Prancūzijos eskadrilė, tai būtent po karo ispanų Suiza gamintojas, norėdamas pagerbti Prancūzijos eskadrilę, pradeda naudoti eskadrilės simbolį garnį. Ir būtent šis modelis, pagamintas jau po pirmo pasaulinio karo, naudojo labai įdomų variklį, tai buvo pusė aviacinio variklio, kur buvo panaudoti tie patys principai, kurie neleisdavo varikliui sugesti ore.
tą patį perkelė ir į gamybą. Ir taipogi tai yra pats pirmasis serinių būdų gamintas automobilis su stabdžių stiprintuvu. Tai yra dar ne hidrauliniai, o mechaniniai stabdžiai, bet jau turi tokį labai primityvų stabdžių stiprintuvą, kurio patentas buvo parduotas ir netgi Rolls-Royce kompanijai, kuri buvo kaip ir tiesioginis konkurentas Hispano Suizos, bet vis tiek įvertino, kiek tai yra padidinantis saugumą patentas ir tą patentą naudoja iki pat 60 metų. Kas važinėjo su tokiais automobiliais praeityje? Būtent pats gamintojas yra šiais laikais jau mažai kam girdėtas, nors iš tikrųjų jis yra iki šių laikų gyvuojantis ir netgi įdomu, kad priklausantis tai pačiai šeimai Ispanijoje. Ir būtent iki šių laikų specializuojasi ultraprabangių automobilių gamyboj. Tai reiškia, kad tuo metu važinėdavo su tokiais automobiliais irgi tik tais labai turtingi žmonės. Tai tie žmonės buvo tokie kaip Pablo Picasso, Albertas Einšteinas, Coco Chanel, aktorė Gabo ir krūvos skirtingų įvairių monarchų. Tai štai čia turime tokį tikrai įdomų eksponatą, kas domisi motociklais, nes šiuolaikinėje visuomenėje yra tikrai labai išpopuliarėjusi tokia kafereiserių kultūra. Tai yra ima klasikinį kažkokią motociklo analogą ir jį perdarinėja, kad jis būtų sportiškesnis, kad atrodytų stilingiau, o visa ta kafereiserių subkultūra atsirado grinai po antro pasaulinio karo Anglijoje ir tai yra tikras autentiškas tos subkultūros pradininkas ir rodome muziejuje, kaip visa tai atrodė pačioje pradžioje. Tai iš esmės dažnas kafereis iš karto įsivaizduoja kaip su žemintu gerokai vairu, aptakė sportinė sėdynė, bet viskas prasidėjo šiek tiek paprasčiau, tiesiog po antro pasaulinio karo apie 60-metį atsiranda didelė antrinė rinka naudotų motociklų Anglijoje ir jaunimas iš skirtingų angliškų motociklų pradeda konstruotis patį greičiausią jų manimų motociklą, su kuriuo galėtų dalyvauti nelegaliose gatvių varžybose tarp skirtingų kavinių, gatvės užrybų. Ir būtent čia ir yra, kad motociklas yra sukomponuotas ir panaudojant Norton motociklo priekį, Velocete rėmą ir Ariel variklį. Dar kokie greičių dėžiniai taip iki šio laikų ir neišsiaiškinom kokio motociklo, bet teko su juo važiuoti, tikrai įspūdingai važiuoja, turi labai daug savo žavesio ir charakterio. Žodžiu, šis motociklas buvo kurtas būtent lenktynėms. Nelegalioms. Nelegalioms lenktynėms. Nelegalioms gatvės lenktynėms, kur būtent jaunesni žmonės pasidabinę su tokiam gražiom odiniam striukiam pasidarė barbershopuose gražias šukuosinas, dažniausiai be šalmų, gatvėse, naktį, dažnai lėkdavo, lenktyniaudavo, tai turėdavo savo šarmo toks gyvenimo būdas. O nežinai, kiek skirtingų Ariel modelių yra sukūrusi ši kompanija? Ariel yra daug modelių sukūrusi, tai būtent labai daug tų angliškų skirtingų gamintojų yra išnykę po karo. Kaip ir didelė dalis automobilių, motociklų, kitų šalių gamintojų tiesiog nesugebėjo išgyventi pasikeitusios ekonomikos po karo ir dėja nugrimsto užmarštin šie gamintojai. O Ariel, nu ką, žinome dėl skalbimo miltelių dėkos. Grįžtant prie lenktynių, koks greitis šito motociklo maksimalus galėjo būti tais laikais? Čia jau žinokit labai sunku pasakyti, nes kaip ir bet kuris važinėjantis dviračiu gali iškart pasakyti, kad pakeitus žvaigždutes pasikeičia perdavimo santykis ir radikaliai keičiasi įsibėgėjimas arba maksimalus greitis. Kiekviena ta transporto priemonė yra labai savita, vis kitaip važiuojanti, tarkim, pas senus angliškus motociklus, mašinas, spidometras, kaip mes esame įpratę, kad jis taip labai nuosekliai gražiai kyla, leidžiasi rodiklytę. Senuose taip nėra. Jis taip važiuoja pagreitėjai ir staiga pašoka iki reikiamo greičio. Sulėtėjai vėl pašoka. Tokie
atskiri niuansai su kiekviena transporto priemonė važiuojant. Kaip jinai užkuriama, kaip jinai yra reguliuojama važiavimo metu. Tai retas modelis yra? Kiek gal jų pagamintas, žinai, buvo? Tai yra vienas vienintelis, nes kiekvienas žmogus pagal save susikonstruodavo tokį, kokį jisai norėdavo. Egzistuodavo tokie populiaresni, galima sakyti, junginiai. Tai plačioje kultūroje žinomas, pavyzdžiui, toks Triton. Tai Triumfo ir Nortono miksas būdavo. Nes būdavo jau toj subkultūroje pasklidęs gandas, kad jeigu paimsi konkretaus motociklo rėmą ir konkretaus motociklo variklį, turėsi, galima sakyti, geriausią rinkinį, kad tai bus standžiausias, tvirčiausias rėmas, kuris geriausias valdymo savybės suteiks. Ir taipogi turėsi iš tam tikro motociklo pasiėmęs galingiausią variklį, tai galima tikėtis, kad laimėsi daugiausiai lenktynių. Šitas motociklas kūrėsi, jis gyvas, važiuoja? 90% šį čia stovinčios technikos yra užsivedantis važiuojantis. Kaip tik ir šiuo metu viena transporto priemonė dalyvauja filmavime. Tiesiog automobiliai, motociklai, jie stovi užkonservuoti ir norint su jais važiuoti, reikia vieną, dvi skirti darbą jiems. Paruošti juos.